Labai diena, mano vardas yra Paulius Ambrazevičius, aš darau protmušius, dalyvauju humoro klube ir šiaip verčiu knygas ir darau milijoną visokių dalykų ir jums turiu paruošęs klausimą. Dėmesio klausimas. Japonijoje antro pasaulinio karo metu buvo atskirai sandėliuojami kairės ir dešinės kojos batai skirti kareiviams. Dėl tų pačių priežasčių, dėl kurių batai buvo laikomi atskirai, remiantis įvairių šalių įstatymais, šiandien gali atsidurti kalėjime, o senovėje grėsdavo net ir fizinis bausmės. Dėl kokių priežasčių batai buvo sandėliuojami atskirai? Teisingas atsakymas. Teisingas atsakymas yra paprastas. Batai buvo sandėliuojami atskirai dėl to, kad būtų sudėtingiau pavogti vieną porą, vieną bendrą porą. Ačiū Jums, tikiuosi atsakėt ir sėkmės.